Mums be galo malonu, kad šiandieną būtent vyko šių rungtynių transliacija, kadangi mes žinome savo Šventupės istoriją. Būtent šiame stadione pirmą kartą, kuris atsirado prieš 23 metus. Ir šiandieną jūs matote šią puikią aikštę, šią puikią vietą, kur mūsų Lietuvos mergaičių, merginų, moterų įvairios varžybos būtent vyksta šiame stadione. Tai be galo malonu. Šiandien Ukmergės SC komanda nudžiugino sirgalius įvarčių, tačiau Utenis pelnė jų daugiau. Kaip vertinate šių rungtynių eigą? Aišku, šiandieną pirmiausia daug kas priklauso nuo komandos komplektacijos. Mūsų komandoje yra iš tikrųjų labai jaunų žaidėjų. Turime keletą mergaičių, kurios, kaip sako, yra atskirų grandžių lyderės. Bet šiandieną antras kėlinys, kur per 10 minučių praleidome apmaudžius 3 įvarčius ir nulėmė šių rungtynių baigtį. Ar galėtumėte taip pat pažymėti, kas lemia Ukmergės krašto meilę futbolą, jūsų akimis žiūrint? Aišku, Ukmergės rajonas, Ukmergė garsėjo vyrų futbolo, tai Ukmergės vienybė, kur iš tikrųjų šiandieną pas mus yra Ukmergėje ir būtent Šventupėje tos vietos, kur puoselėjamas futbolas. Tai norim pasakyti, Ukmergė turi savo tradicijas vyrų, taip pat Ukmergė šiuo metu jau ilgą laiką turi ir moterų tradicijas, kurios garsina Ukmergė ir mūsų atstovės ir Lietuvos rinktinė.